Mocas kaip ir oficialiai paruoštas. Tai pabandom užsidėti jį ant šalmo. Tai yra triukas, kurį norėčiau pabandyti su Supermoto. Grįžau iš Vilniaus ir atsivežiau tą detalę, kur sakiau. Yra visiškai naujas grandinės šliaužiklis. Tos grandinės šliaužiklis beveik keičiu kas metai, nes jie visai sudyla. Mes standridingė ne visai dažnai tepam grandinės, nes jos kaip ir negauna purvo, mesgi nevažiuojam ant žvyrkelių, tiesiog nuplauni, supurški vieną kartą ir viskas būna gerai. Bet šitie šliaužikliai visgi sudyla. Va pašviesiu ir vat matosi, koks yra jos nusidėvėjimas. Geriau tai padaryti prieš tai, kol jinai visiškai susitrina, tada pradeda trintis į šakę, reikia virinti ir būna reikalų. Nusiėmiau galinį ratą, patraukiau grandinę į priekį, tikiuosi, kad pavyks nuimti. Čia nelabai bus daug vietos ją ištraukti, bet pabandom. Aš ją galiu pajudinti, bet negaliu ištraukti, kol turbūt priekinė žvaigždės neatsuko. O kur tą pušką pabandom su pušką atsukti. Nu, labai aiškus skirtumas, kaip turi būti ir kaip buvo. Visai gerai, čia pasivažinėjo šiemet. Tie kiti šliaužikliai, kur čia stovi ir čia stovi, dar matau, kad jie yra visai nieko būklės. Nors šitą ir turiu naują. Va labai norėčiau įdėti šitą Nice CNC. Bet mano grandinė yra gerai užtampuota ir yra be sujungimo. Tai dabar jeigu norėčiau pakeisti tą šliaužiką, reiktų lupti visą grandinę ir ją išardyti, bet kažkaip to nenoriu daryti. Tik vienas sezonas jinai yra puikiai gera. Smagus jausmas. Aja. Gerai, galas sutvarkytas, žvaigždė prisukta, šliaužiklis pakeistas, padangėlė irgi yra nauja. Galim pereiti prie vairo reikalų. Gripsiukai yra pasidėvėję, dar ne kiauri, bet kitam sezonui būtų galima užsidėti šviežius. Šitie galai pas mane irgi yra padaužyti, reikia biškiai praeiti su bulgarke. Ir iš Nice CNC uždėsim šitą detalę. Matot, kokia nestandartinė, nėra pati gražiausia pasaulyje. Bus toks juodas. Man labai patinka šitie gripsai, nes jie čia, kaip matot, apačioje prisisuka. Jie buvo ant standartinio moco tokie uždėti ir aš kiekvieni metai dedu tuos pačius. Kai tas varžtas prisisuka, jie iš vis jokio judėjimo neturi, nesusikinėja. Labai minkštučiai, malonus, tai dedam tokius pat. Mocas kaip ir oficialiai paruoštas. Visos detalytės buvo instaliuotos. Gazo šita metalinė dalis buvo irgi įdėta. Viskas gražiai susidėjo. Gaziukas puikiai veikia. Ir dabar labai smagiai čia viskas atrodo. Pasikeičiau taip pat priekinių stabdžių skystį ir kaladėlės į naujas. Man labai patiko Moca iš tikrųjų paturbinti tokiam CNC gražiom detalėm. Radiatorių gardai taip gražiai pasislėpia. Visos šitos kojelės. Tarp kitko šitie pikčiurnos turėtų labai gerai gripinti ant batukų. Mocas taip gražiai visas dabar paruoštas. Rytoj, jeigu bus dar geras oras, jeigu nebus lietaus arba sniego, galima bus prasitestuoti kieme, biškį paraidinti, padaryti porą sirklų. Ricardo juokingą tokį daiktą ant šalmo atsiuntė. Tai gal bus visai ir vaibelis padaryti kontento kalėdinio, sakykime. Nu va, tai šiandien tiek, jau yra 11 val. Vakaro, einu ilsėtis ir žiūrim, ką atneš rytojus. O šiaip tai už mane stovi mano Kawasakis, paslėptas po kaldromis, kad nesirinktų dulkės.
Bliamba, norėčiau tą mocą kažkaip kitais metais daugiau paeksploatuoti. Gal ir sugalvosim kokį nors projekčiuką, kadangi šitas mocas jau paruoštas, reikia galvoti tolimesnius darbus. Gerai, pagalvosim vėliau, einam ilsėtis. Nu va, tai mocas toks gražus visas paruoštas 2025 metų sezonui. O dabar, kaip minėjau, Kardo atsiuntė įdomių reikalų. Žiūrėkit, turim šalmą ir turim tokį fainą reikalą. Panašu, kad nėra, kad šiemet gali būti kalėdų senelis vėl. Tai pabandom užsidėti jį ant šalmo ir varom biškį prasukt mocą į kiemą. Gerai, kaip čia dabar užsidėti? Opa! Net Kardo kišenytė speciali padaryta. Nu va, žiūrėkit, tai gavosi toks reikalas. Užsideda ant šalmo tokia kepurė. Įdomu, ar čia pavyks pro jį prakvėpoti ir ar šalmas neprirasos. Nu, bet reikia testuoti. Einam raidint. Jokingas daiktas, šalmas biškį rasojo. Galvoju, ką čia dar padaryti. Iš garažo šokau. Galim gal pabandyti pastopinti, bet labai slidu, daug šiukšlių ir šalta, tai priekinė padanga nesušyla. Bet galim pabandyti, let's go. Gerai, galvojau, ką čia dar galima padaryti, sugalvojau, kad yra triukas, kurį norėčiau pabandyti su supermoto. Britvą jį darydavau ir mocą pasistačiau, tai galim pabandyti ant žolės. Taip, dabar mocas stovi taip su keltuku, ne visai stabiliai. Ir dabar aš noriu gyvendinti triuką, kai tu baigi pasirodymą ir šoki front flipu nuo moco. Bliamba, kai su Britvom šitą darydavom, tai būdavo aukštis šiek tiek mažesnis. Supermoto vairas yra aukščiau ir tu gaunasi, kad iš aukščiau krenti ir tiesus smūgis gaunasi į asfaltą. Tai toks labai biški kojų gaila. Bet manau, dabar ant žolės yra visai geras metas tai pasimokyti. Labai norėčiau, kad mocas dabar naujai sutvarkytas visas nenugriūtų nuo to keltuvo. Gal, nu, ir galim pabandyti. Biški bijau, bet nieko, send it. Bliamba, jokinga, kažkodėl pergyvenu ir bijau daryti. Nežinau, ar kad mocas nuvirs, ar kad aš nesusiversiu ir tada sugriūsiu su viskuo. Ir manau, kad reikia pirmą gerai apšilti, reikia padaryti porą backflipų. Oh my god! Oi, nusau. Bliamba, labai baisu buvo daryti triuką kažkodėl. Nenoriu išsigauti, nenoriu mocą užgauti, bet viskas gavosi gerai, kojų neskauda. Aš galvoju, bliamba, jeigu ateityje darysiu tą triuką, tai reikia daryti su krosiniu šalmu. Vis tiek yra kazirka, kuri gal maišysis ten kur nors, tai kol treniruojuosi, geriau pabandom dar su krosiniu šalmu porą kartų. Dabar viskas kaip ir aišku. Yra kita šita medalio visa pusė, kad tai reikia padaryti nuo važiuojančio motociklo ir ant jokios kojelės. Triuko kompleksiškumas ir yra toks, kad tu važiuoji ant laisvo bėgio, išjungi variklį, atidarai kojelę, pasiruoši šuolių pozicijai, privažiuoji kur nori šokti, spaudi stabdžius ir neri per priekį. Aš dabar galvoju, kad turiu visai tobulą vietelę tam pasimokyti. Yra čia plytelės, baigėsi plytelės ir prasideda pievelė. Tai jeigu aš nuo ten atvažiuoju ir šoku į pievą, neužsigaunu kojų ir tikėsimės, kad motociklas nenugrius. Nu ir tikiuosi viskas pavyks ir galėsim šitą vlogą užbaigti gerą notą.
Blemba, kadangi amortizacija yra minkšta, atidarau kojelę ir jinai atsitrenkia į žemę ir aš tada jau būnu sustojęs ir bijau daryti. Reikia pabandyti kažkaip šitą apeit. Merry Christmas! Žodžiu, kažkaip gaunasi, kad reikia daryti jau ant pačio galo. Idealiu atveju tai tu dar biškį važiuodamas paspaustum stabdžius ir tave mestų per priekį. Bet čia gaunasi, kad turi palaukti kažkaip, sustoti, išlaukti to momento ir tada gražiai versis, nes galėtum daryti be kojelės, bet nenori moco mėtyt, nes jeigu jisai kris, tai gali ten rankenėlės nulūžti nuo vairo ir panašiai. Nu tai va, tai smagu. Manau, kitam sezonui padirbėsim su šituo triuku. Galima bus daryti per pasirodymus ir šventes. Manau, kad visai smagus video gavosi. Motociklas yra sukonstruotas, išmoktas naujas triukas. Kažkaip eigoje vlogo prisigalvoju visokių dalykų. Tai labai buvo smagu kurti iš tikrųjų šitą vlogą. Tikiuosi kitiem metam padaryti daugiau video. Nu ir ką, ir jums gražių švenčių, jaukių, pabūkit su šeimom, su draugais, apkabinkit labiausiai tuos, kuriuos mylit. Viskas yra gerai, pozityvus, gražus pasaulis ir visas negandas mes įveiksim. Tai va, tai su šventėm visus ir ką, susitiksim kitam video. Let's go!